Panevėžietė Jovilė su vyru augina 3 vaikus. 9 Povilą, 3 metų Oliviją ir 2 mėnesių Pauliną. Jovilė rodo šeimos kortelę ir sako, kad dažnai ją naudojasi. Visą laiką kartu, kad jeigu prireiktų. Kadangi dar mažytė, tai ir naudoju daugiausia, ką galima įsigyti internetu, drabužėliams, daiktelėms. Tai šiuo metu būtent tiems, žinokit, dalykams naudoju. Bet jau ir planuojam, pasižiūrėjom, kad va, jūrų muziejų nuolaidos nuvykti. Jovilė teigia, kad sutaupiusi eurų gali sumokėti už vaikų būrelius arba nueiti su šeima papramogauti. Moteriai labiausiai patinka, kad gausia šeimas remia smulkusis verslas. Pasidomėjau, kad kavinės įkurtos šeimos, Jonavoj, Radviliškyje, taiko nuolaidas. Aišku, sakau, ne užsienio kapitalo ir ne tos didelės įmonės. Smulkusis verslas pagrindė, kiek mano pastebėjimas, kad smulkusis verslas labai skatina ir remia gausias šeimas, tai labai, labai smagu, nes mes galime remti smulkų į verslą, taipogi. Šeimos kortelės programoje dalyvauja beveik 300 verslo įmonių – maitinimo, vaistinių, paslaugų, transporto, prekybos. Lietuvoje yra apie 2000 vietų, kuriuose šeimos gali apsipirkti, keliauti ar pramogauti pigiau. Bendrovės Jaukurai visoje šalyje prekiaujančios ant technikos reikmenimis atstovas sako, kad gera padėti daugiavaikiams šeimoms ir toms, kurios augina neįgalius vaikus. Kortelės turėtojams mes įsipareigojom duoti ne mažesnę negu 15% nuolaidą nuo mažmeninės kainos, o tos nuolaidos pagal prekių grupės gali būti ir 15, ir 20, ir 30%, čia kiekvieną kartą atėjus individualiai su kortele, ją pateikus pagal tos produktus, kokius šeimos kortelės turėtojas pirks ir bus pritaikyta individualiai nuolaidą. Šeimos kortelė atsirado prieš 13 metų. Dabar suskaičiuojama apie 40 tūkstančių kortelės turėtojų. Daugiausiai jie naudojosi Vilniaus, Kauno, Klaipėdo, Šiaulių gyventojai. Bet kortelė populiari ir Jonavos, Pagėgių, Neringos, Elektrienų savivaldybėse. Per šios metus liko tik 4 savivaldybės, kuriuose šeimos kortelė turi mažiau negu pusė gausių šeimų. Pasak socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovės, su šeimos kortele galima ne tik pigiau apsipirkti ar pramogauti. Keliaujant geležinkeliais, traukiniais, iš tikrųjų yra taikoma ženkli papildoma privilegija prie tų, kurias jau esame įpratę matyti prie transportų lengvato įstatymo. Taip pat yra didieji prekybos centrai, kurie iš tiesų suteikia galimybę kaupti lėšas ir po to atitinkamai tas lėšas panaudoti. Anot ministerijos atstovė šeimos kortelė populiarėja. Kas savaitę atsiranda ją naudotis norinčių gausių arba neįgalų vaiką auginančių šeimų. Reporterė Zina Paškevičienė, Liudmila Petrakova.